Nuotoliniu būdu valdoma mašinėlė. Puikus, reakciją lavinantis, techninį smalsumą žadinantis ir radio bangų galę demonstruojantis žaislas. Bet ar tikrai tik žaislas? Atrodo, dar taip neseniai savo konstruotų unikaliu internetu varomo, ar tiksliau mobilio interneto greičiu važiuojančių automobiliu, Tele 2 įveikė visą Lietuvą. Tačiau laikas nestovi vietoje. Ir jei mūsų automobilio akceleratorių spaudė mobilusis internetas, dabar dėmesio prieš jus automobilis, kurį vairuoja mobilusis internetas, tiksliau leidžia įvairuoti nuotoliniu būdu. Kaip ta žaislinė mašinėlė arba kaip Džeimso Bondo automobilį. Tik šis dar geresnis, nes veikia iš tikrųjų. Lietuvai šią neregėtą transporto priemonę pristato kompanija CityB. Pačius technologinius valdymo sprendimus sukūrė JAV startuolis Kibus, na, o veikimą įgalina fantastiškas Lietuvos mobilusis internetas, tad prie to savaime suprantama prisidėjo ir Tele 2. Visų pirma, tai nėra save vairuojantis ar dirbtinio intelekto valdomas automobilis. Jis ir atrodo visai įprastai standartinis CityB modelis, kurį mes vairuojame patys. Tiesą sakant, ir šį vairuoja žmogus, tik jis sėdi ne už vairo, o kažkur toli prie valdymo pulto. Kodėl pasirinktas toks sprendimas? Nes tai yra automobilis be vairuotojo, kuris veikia jau dabar. Viduje sumontuota įranga perduoda vairuotojui visą būtiną informaciją. Jis mato viską, ką matytumėm sėdėdami salone patys, tik tai dar geriau, nes kameros vaizdą perduoda net kokybiškiau nei mato akis. Viduje sumontuota įranga perduoda vairuotojui visą būtiną informaciją. Jisai mato daviklių parodymus, judesio daviklius, girdi net balso komandas, gali pats pasikalbėti su mumis, būdamas kažkur tai toli. Tuo pat metu vairuotojo komandos perduodamos automobiliui. Spaudžia akceleratorių, automobilis juda į priekį, spaudžia stabdį, vienu žodžiu suprato. Tai jisai valdomas visiškai įprastai, tik tai už vairo nieko nėra. Taigi vairuotojo darbo vieta nei iš tolo neprimena žaislinės mašinėlės valdymo pulto. Jisai vairuoja tikrą automobilį, tik sėdėdamas kažkur biure. O vaizdą mato net geriau nei mes sėdėdami čia. Savaime suprantama, kad tokiems svarbiems informacijos rautams perduoti reikalingas patikimas ir greitas mobilusis internetas. Ir jį mes turime. Anot technologijos kūrėjų, turimo greičio ir dėlsos visiškai pakanka, kad automobilis būtų nuotoliniu būdu valdomas ir net važiuotų viešaisiais keliais. Beje, Lietuva tapo pirmąja pasaulyje šalimi, kurioje šis automobilis tai ir padarė. Na, o kur šis sprendimas bus pritaikytas praktiškai? Pirmiausia, atliekant nuobodžius rutininius darbus, pavyzdžiui, pervarant automobilį iš vienos parkavimo vietos į kitą. Arba įsivaizduokite, jeigu jums reikia CityB automobilio, jo nėra šalia namų, lyja smarkus lietus, jisai gali pats privažiuoti prie jūsų. Arba jeigu palikti automobiliai vienoje miesto pusėje, o kitoje jų reikia. Taigi tokiu būdu galima pervaryti automobilius ten, kur didesnis jų poreikis. Nuvairuoti juos į remonto dirbtuves ar į automobilių plovyklą ir tam nereikia siųsti vairuotojų. O tai reiškia gerokai mažiau sudeginto kūro, gerokai mažiau taršos, paprasčiau atliekamas darbas, atsiranda nauja nuotolinio vairuotojo profesija, kuris galės sėdėti biure ir valdyti automobilius ir vaizdą matyti netgi geriau nei sėdėdamas už vairo. Ir viskas, ko tam reikia, geras mobilusis internetas. Taigi nežinau, ar ateityje įsitaisiusi namie ant sofos mama nuotoliniu būdu vairuos savo vaiką į darželį, kuris sėdėdamas ant galinės sėdynės žais žaislinę mašinėlę. Tačiau tiksliai žinau, kad ateitis bus įdomi, o jos keliai ir gatvės saugesni. Juk yra tiesos tame anekdote apie nepatikimiausią automobilio detalę, tarpinę tarp vairo ir akceleratoriaus. O tikras stebuklas yra tai, kad mobilusis internetas, kuris jau seniai bet kokiu atstumu į bet kurią vietą mums pristato pramogas ir informaciją, dabar jau gali pristatyti ir mus pačius. Juk sakiau, ateitis įdomi.